Sveiki, su jumis Andrius Pauliukevičius. Šiuo metu vasario 12 dieną, 11 val. Kaune, Pramonės prospekte 29 esančiame prekybos centre Maxima ir tame prekybos centre esančiame sporto klube Nero Fitness vyks mano seminaras, mano dviejų dalių seminaras, kurio pirma dalis bus teorinė, tada pavalgysite savo vištienų su ryžiais ir su daržovėmis, pagersite kavos, parūkyti neleisiu išeiti į lauką, turėsite likti viduje ir tada po pertraukėlės vyks praktinė dalis ir teorinės dalies metu aš kalbėsiu apie efektyvios treniruočių programos sudarimo principus. Tai yra, kiek dienų per savaitę jūs turėtumėte treniruotis, nes priklausomai nuo to, kas jūs esate ektomorfas, rendomorfas, tas treniruočių dienų skaičius skiriasi ir turi skirtis. Ne? Ir priklausomai nuo jūsų tikslų turi skirtis, priklausomai nuo jūsų užimtumo ir atsistatymo galimybių, priklausomai nuo to, kas jūsų darbo režimas, tai turi skirtis. Jeigu kas nors nežinote, kas jūs esate ektomorfas, ar mezomorfas, ar rendomorfas, ar sangvinikas, ar flegmatikas, tuos dalykus jums taip pat tada padėsiu nustatyti. Taip pat kalbėsime apie kaip geriau treniruotis, ar atlikinėti full body programą, tai yra vienos treniruotės metu dirbti visą kūną, treniruoti visą kūną, ar atlikinėti skaidytą treniruotę. Kuriais atvejais geriau yra vienas variantas, kuriais atvejais geresnis kitas variantas, dėl to, kad mes ne visada treniruojamės keurus metus, ne, kai kada išvažiuojame atostogų, kai kada grįžtame po atostogų, kai kada padarome pertraukėlės nuo treniruočių ir kaip tada tą daryti. Kalbėsime apie treniruočių apimtis, tai yra kiek pratimų kiekvienai raumenų grupė ir apsiritai treniruotės metu kiekvienas turėtumėme atlikti. Visai neseniai į mane kreipėsi merginai, ar vedžiau jį treniruoti, ar konsultavau ją, ar jį padėjau ir neatlikinėjo 7 kiekvieno pratimo serijas. Tai yra, per treniruotę atlikinėjo, man atrodo, nuo 5 iki 10 pratimų, bet po 7 serijas. Tai yra akivaizdus persitreniravimas ir kad tokių dalykų išvengti. Aš taip pat paaiškinsiu, kiek reikia treniruotis tam, kad treniruotė būtų efektyvi, tam, kad jūs stimuliuotumėte raumenų augimą, o ne raumenys naikintumėte. Kalbėsime apie raumenų grupių derinimą. Tai yra, kokius raumenys galima treniruoti kartu vienos treniruotės metu. Tai yra, kad kalbėsime apie tai, kad nebūtų kažkokių persidengimų, kaip sakykime, ir raumenų eiliškumą. Tarkime, jeigu jūs šiandien treniruojate krūtinę, o rytoj norite treniruoti pečius, tai kadangi pečių priekinė dalis dirba kaip pagalbinis raumuo treniruojant krūtinę, tada ir rytoj jūsų pečių treniruotė jau nukentėtų. Taip, dėl to, kad priekinė pečių dalis po krūtinės treniruotės jau būtų pavargus. Ir tokių momentų yra labai daug. Tuos dalykus paaiškinsiu ir aptarsiu. Kalbėsime apie tiesioginį ir netiesioginį krūvį raumenims, tai vėlgi tas pats dalykas, ką minėjau prieš tai. Tarkime, vėlgi, šiandien aš treniruoju krūtinę, o rytoj noriu treniruoti rankas. Arba atvirkščiai, tarkime, šiandien treniruoju rankas, noriu rytoj treniruoti krūtinę. Ir šiandien, jeigu treniruoju rankas, mano tricepsai gauna tiesioginį krūvį, o rytoj, kai treniruoju krūtinę, tricepsai gaus netiesioginį krūvį. Todėl taip išeina, kad jie jau 2 dienas iš eilės gauna krūvį ir negali atsistatyti ir vargo ar gali augti. Kaip to dalyko išvengti ir kaip tokiu būdu tada susidėlioti programą, kad to raumenų persidengimo nebūtų. Ir taip pat apie pratimų pasirinkimą ir eiliškumą. Ką geriau atlikinėti, pritupimus ar spaudimą kojomis, pritupimus su laisvo štanga ir pritupimus hako treniruoklyje, štango spaudimą ar hantelių spaudimą ir taip toliau, dėl to, kad kiekvienu atveju tas pasirinkimas gali skirtis ir pratimo eiliškumą. Jeigu, sakykime, aš treniruoju kojas, nuo ko man geriau pradėti, ar nuo priekinės kojų dalies, ar nuo galinės kojų dalies, ir čia reikia taikyti prioriteto principą, kuri dalis yra silpnesnė, nuo tos reikia pradėti. Tai tos dalykus taip pat aiškinsiu, ir po to jau bus pertraukėlė, valgysime, gersime kavą, fotografuosimės, po to vėl fotografuosimės, bet po pertraukėlės bus praktinė dalis, kurios metu parodysiu pačių svarbiausių bazinių pratimų atlikimą ir technišką atlikimą. Ir galvoju rodyti šios pratimus, tai yra pritupimus, kas bus labai, labai, labai įdomu merginoms dėl to, kad pritupinėti galima tik kojomis, tai yra tik priekinė šlaunų dalimi, tai yra keturgalvių. Smarkiausiai apkraunant keturgalvį šlaunies raumenį, taip pat galima pritupinėti labiausiai apkraunant sėdmenis. Ir kaip tą daryti, norint treniruoti kojas, kaip tą daryti, norint treniruoti sėdmenis, spaudimą kojomis, dėl to, kad atliekant spaudimą kojomis, tai yra vadinama angliškai leg presą, taip pat galima labiau dirbti arba kojas, arba sėdmenis, arba vidinė, arba išorinė šlaunies dalį. Merginos, tarkime, nenori apkrauti išorinės šlaunų dalies ir nori labiau apkrauti sėdmenis, kaip tada reikia tą atlikti, kur susistatyti pėdas, kokia turi būti amplitudė, kur turi būti nukreipti keliai ir taip toliau.
mirties trauką, man pats mėgstamiausias pratimas. Mirties trauką galima atlikinėti kaip klasikinę mirties trauką, kurios metu treniruosime apatinę nugaros dalį ir kaip pagalbiniai raumenys dirbs tada sėdmuo ir galinė šlaunų dalis, ir mirties trauką galima atlikinėti tiesiomis kojomis, tai yra vadinama štangos trauka tiesiomis kojomis, angliškai stiff flex deadlift. Tai kuomet pratimas atlikinėjamas kaip pratimas galiniai šlaunų dalį ir tada jau kaip pagalbiniai raumenys dirba apatinė nugaros dalis ir sėdmenys. Kuo šitie variantai skiriasi? Tada štangos trauka prie pilvo pasilenkus, štangos spaudimai įvairūs ir panašiai. Tai yra visi pratimai, aš būsiu pasiruošęs eilę pratimų pačių tų dažniausiai atliekamų bazinių pratimų, kurie yra patys svarbiausi, ir parodysiu techniškai teisingą ir efektyvų jų atlikimą, ar taip pat, jeigu jūs turėsite kažkokių klausimų, priklausomai nuo to, ką jums nesiseka atlikti, kokius pratimus norėtumėte išmokti daryti tuos dalykus, aš jums taip pat parodysiu, paaiškinsiu ir pamokysiu. Ir galiausia po visko taip pat bus jūsų klausimai ir mano atsakymai. Taigi lauksiu jūsų Kaune vasario 12 dieną, 11 valandą, Nero Fitness sporto klube, prekybos centre Maxima. Tolimesnė ir smulkesnė informacija taip pat bus po šio video dar. Ačiū. Iki.